Jis tepa visų pirma, šiandien Martynui reikti dėkoti, ar ne? Ne, nu jo, Martynas vakar, Renaldas, šiandien Martynas, ką žinau, sekas, valgiam, kaip jis sakė, toj pačioj vietoj, irgi trysė. Nežinau, pažiūrėsim, aišku, šiandien iš tikrųjų gynyboj nesekdavo, ką buvom suplanavę. Tokios palymo varžybos, aišku, tokios ir pavojingos, nes kas daugiau mes nėra gerai. Nu, bet viskas gerai baigės, norėjom žaisti finale ir, manau, esam ten ir žiūrėsim, kas bus varžo. Stepai, Lietuvos rytas vieną kartą žaidė čia finale. Ja. Ką padaryti, kad istorija nepasikartotų? Ja, aš irgi žaidęs tam finale, tai, manau, prieš gal tas rajo, tikrai atsimenu. Aš žinau, tada Raiso atrodo traumą, tai išsimušim šiaip gerai žaidėm ir buvom įpratę. Paskui to trūko, nes Rasišis buvo traumuotas, nu, tokių detalių. Aišku, bet jie laimėjo tada, jie buvo stipresniai. Nu, dabar žiūrėsim, kad tos detalės nepasikartotų. Aišku, manau, šitos komandos lygės tik aš vienas, bet vis tiek turim ir patyrus, ir aukšto lygio žaidėjo šis metas, tai, manau, turėtų būti viskas gerai. Sveikim, bet tasi, gal tas Rajus tokia buvo galbūt aiškesnė favorite. Ar šiemet čia yra kažkoks tai aiškesnis favoritas? Na, aš manau, Banvytas surinko gerą komandą ir mes žaidėm su jais turnyrą Vokietijoje, pralaimėjom 10 taškų. Nu, aišku, tai mum gal geriau, mum į naudą, jeigu jie rytoj bus finale. Bet sakau, tokiose varžybose aš nemanau nesvarbu varžovas, ten yra 50-50, kaip kam, nu, ten nepasirinksi, kaip sakant. Tą vakar parodė šitas turnyras, kai Chimki pralaimėjo. Tai, manau, ką žinau, laukim ir tiek varžovų bus matyti. Šiandien laimėjo puolimas, o kas lems finale? Gynyba, aš manau, gynyba tai buvo ir tik Europos čempionatas tiek gynyba laimėdavo. Kad ir negražiai Lietuvoje žaisdavo, bet mažai prasileisdavo, mes dviem taškais daugiau ir laimėdavo. Tai aš manau, gynyba ir visada krepšinė gynyba. Čia gynė NBA. Ką, tiek?